Kamuolys lekia, lekia. Atrodo, kad pasišpildė labai mažo ir narsaus vaikinuko. Viešpats tikrai turėtų pasigailėti to mažylio. Kodėl? Come on, Coop. It's over. Gana, Kupai, viskas baigta. Vargšelis Džojus, kodėl? I'm sorry, dude. Užjaučiu, bičia. Jei jūs pažiūrėjau Tomasą, tai jį paguldi gretimą palatą. Dieve. Kodėl? Gentlemen. Ponai, jisai šitoj palatai. Džojau. I'm here for you, dude. Aš atėjau, bičia. Operacija pavyko. Bet iškart po jūsų rungtynių jis pradėjo dusti. Jis reikia dūstų. Paskui prarado sąmonę. Ryte jam viskas bus gerai. Tačiau per ilgai nebūkit, jam reikia įsimiegoti. Džoj, atleisk, kad nepataikiau trečio metimo. Bet... Prisimeni, kai sakiau, kad svajonės tikrai įsipildo. Jos neįsipildo. Kupai, sprabūtų, atrodo, nori tau kažką pasakyti. Kas yra, Džoj, kas? Jis mėlsta. Dieve, vaikui šalta, jam reikia antklodės. Kur antklodės? Pana, ar galiu pasiskolinti jūsų antklodę? Nesijaudinkit, sutim baigė. Štai taip, mažylį, dabar tau bus šilta. Dievo motina, jis miršta. Tu jį nužudėjai. Dieve. Aš jo nežudžiau, bičiuliai, tu nepataikė trečio metimo ir jis mirė. Ne. Ne, aš nepleisiu šitą vaiką. Kupai, grim. Taigi, Džojau, atsigauk. Kupai, ne. Atstokit, gyvenk to galais, gyvenk. Andrei, kur tas aparatas, kurį naudoja Džordžas Klūdis? Na jau ne. Bičia, varo bišia, duokit man tos daiktus, kurį nužudysi. Atsitraukt, atsitraukiam. Nėra pulso, Kupai. Padidinti įtampą. 10 000 voltų, atsitraukt. Kelt iki 15 000. 15 000 voltų. Atsitraukt. Kupai, tu žinai, ką darai? O kaip atrodo, kaip egzekucija? Po velnių, gelbė gyvybę. Aš padedu, ko galiu, kapitone. Myliu tave. Visada mylėjau. Atsitraukt. Nepadeda, turim daryti atvirą širdies masažą, šonkulių plėstuvį ir skalpelį. Kur pjaut? Pradėk nuo vidurio ir ves žemyn. Jis be pulso, skubės į salę. 70 kubinių centimetrų sodos pentotalę. Aš jo nenužudžiau. Pasitraukit nuo jo, nežengitės iš čia. Kardiologinė švirkšta. Į kairę.